Sveiki, labą dieną. Mes esame Ozo parke. Ir žinote, kas šiandien įvyko, ką tik įvyko. Ten už manęs po dešinę arba po kairę yra vyras. Žiūrėk į mane, kad jisai tik tai pro šoną matysis, nes labai akivaizdu, kad mes filmuojame. Jisai mus fotografuoja arba filmuoja ir mes tą patį darom, nes aš bėgu paskui putpelę ir jisai tada pradėjo juoktis ar kažką. Nes buvo labai jėkinga. Dėja, čia jie. Jaučiuosi kaip psycho. Dabar pašoks ir dizoną aplink tą medį. What a joke. Kūra. Tai ko jie nemato, ką jie supranta? Jie mus fotkina. O, jie mus fotkina. Jie mus fotkina vyrai. Vadvai, mes jis irgi fotkina. Aš niekur neįsiu. Man reikia, tu nori į šitą vaizdą. Ir buvo labai keista, todėl jie mus filmuoja arba fotkina ir man tai labai nepatinka, bet mes irgi tą patį darom tai. Tu storas vyrė, mes žinom, kad labai. Einam toliau, nes man čia nepatinka. Va, žiūrėkit, lietuviškoji sakura. Žmonės, kokie kiaušai, vau. Kokie kiaušai, kuris tavo mėgstamiausias kiaušas? Tas. O mano, nu, galbūt šitas žalias. Nu, tai mums niekas nepatinka. Žinom, mano geras. Čia yra mūsų pirmasis video blogas lietuvių kalba. Ir sveiki. Aš Kotryna, čia Augustina ir Hello, cutie pie. Mes atėjome į tą pačią parduotuvę, kur jūs galbūt matėte, galbūt nematėte, niekas nežiūri šitų vlogų. Aparto, aš 50 metų. Naujieji Kotrijos bakurai, kurių nesimato. Kas laukiniai bakurai? Taigi mes šiandien turim labai smagią dieną, nes mes šiandien kartu ir mes pagaminome maistą, nes mes labai alkanos ir tai yra mūsų picule. Mes mums užteks, bet mes ją pagaminome, nefilmavom proceso, nes tai labai nuobodu žiūrėti ir tada mes dar turim ledų. Ir va, Augustino valgo majonezą su bulvėm. Šito nereikia. Labai skanu, beje, pabandykit, jeigu nežino to. Mes žiūrėsim kokį nors filmą ir tiesiog būsim savimi, nes tai mes mokam geriausiai. Taigi, štai kaip mes pabaigėm mūsų Girls Night. Man labai buvo linksma šiandien ir tikiuosi, kad jums irgi buvo linksma žiūrėti šitą video. Jeigu šitas jums patiko video, spauskite like. Jeigu nepatiko šitas video, spauskite like. Bye!